Tai Romai, kur mes čia patekom? Mūsų patekė yra Veisiejuose randamės, prie Gražaus ežerio Anžės, matai, vat koks vaizdelis. Aha, nu neblogas, neblogas, jo. Vat ir esam Veisiejuose. Kiekvieno miestiečio svajonė. Miestiečio. Čia kažkodėl tai šitą regionę pamėgė daugiau marijampoliečių. Aha, visi arčiau jam gal, nu. Jo. Ir mes randamės Veisiejų seniūno Sabaliausko Zeniaus sodybos pakrantėje prie ežių. Ai, va ten gryčia, o čia ten, ten stovi. Ten gryčia, o čia vat pirtį pasistatė. Čia pirtį. Ir, žinot, čia yra toks nekaltas klausimėlis, reiškia, ar viskas galima seniūnui. Čia yra regioninis parkas, ne? Yra ežero pakrantė. Ir ar viskas galima seniūnui? Bet matot, pirtis jie. Tai ta pirtis yra pastatyta su pažeidimais, pažeidžiant apsauginę zoną. Mes va ką tik matavom, tai yra 9 metrai iki ežero. Iki ežero. O buvo mažiau čia, kažkaip to akmenų čia suversta, ar ne? Tai buvo... Dabar va tie akmenys, matot, rodykit. Aha. Tie akmenys jau apkasti, apžėlė. Tai va ta vieta yra užpilta. Nes krantas ėjo maždaug va kaip gyvatvė, tai taip. Ėjo krantas. Aha. Buvo ežero. Ir šitą pusę tas pats irgi čia vat užpylė. Gavosi taip, kad reiškia užpylė ir seniūnui galima. Net pažeidžiant, nežinau, dabar eina tokis karas dėl visų lieptų. Tai žmogus, kuris pasistatė ant kelių kulų, nusimetė 2 ar 3 lentas, kad galėtų vandens pasisemti. Reiškia, jam tą lieptą greuna, negalima, bet seniūnui galima. Bet tokio yra ten kažkoks įstatymas, kad palei ežerą iš vis negalima užsitvert nieko, ne? Tai čia jis ir paliko tą praėjimą. 10 metrų negali apsauginė zona, yra ežero ir negalima statyti. Ir tvorų negalima atvert. Taip, praėjimas turi būti viską kitą, bet na, čia praėjimas kaip ir yra, sakysime, ne? Bet 10 metrų nėra iki ežio. Aha, taip. Reiškia, jis pasistatė, žinodamas, būdamas seniūnas, jis pasistatė šitą pirtį, pažeisdamas įstatymus. Ir dabar klausimas, o tai ką darė regioninio parko direkcija, buvo užsiėmė, kad nematė, kad seniūnas pažeisdamas stato. Reiškia, jam galima viską. Čia vat kur dabar šitas smėlis ir žemė. Tai čia buvo tarp kitko keliam viskas išklos. Žiūrėk, koks pakilimas sudėtingas, ar jis nusileidinėja? Ne, tai... Pakilimą, tai, nusileido. Reiškia, perskrenda, tai pasitreniruoja. Rytinė mankšta. Jo, bet tai, aš galvoju, nekyla, įleidžiasi, matai, gulbė. Jo. Ne taip lengva nusileisti. Nu ne, jos taip nenusileidžia, kaip kiti paukščiai, kad vietoj, kaip malūnas parašo, ne, reiškia, jie reikia įsibėgėti. Tuo įsibėgėjimu, kaip, nu jo, kaip lėktuvas. Sunkusis bombonėsis, kyla ir leidžia. Jo, tai grįžtam prie Zeniaus. Tai va čia va buvo išsiklojęs plytelėm visą, tai dar didesnis pažeidimas. Ir yra blogybė ta, kad net ir valdininkai to nemato, bet tipo nemato. Dabar čia yra statybų priežiūros inspektorius pasakė, kad čia 12 metrų. Mes ką tik matavom 9 metrų. Tai dabar 3 metrai, kur tie? Nu, tai gal jisai kitai vietai matavo. Nu, gal metras, suprantu, gal čia pas mane ruletė. Jo, pas tave trumpesnis metras. Soliai. Bet aš sakau, kad čia metrai. Soliai. Jo. Tu, jeigu viršininkas ne pirmas punktas, neteisus, tai žiūrėkite pirmą punktą. Taip ten sakot. Bet yra blogybė, nes aš skaitau, kad prieš įstatymą visi lygus, tuo labiau, kad čia keli metrai į ten pastatyt yra nulis. Čia aplinkų žmonės vis tiek, nu, nėra pas mus Veisiejuose čia tų žmonių, kurie yra nagliai, čia kažkur vaikščia, tu čia sėdi, o taip, nu, naglai įkyriai, visi kultūringai, normaliai ir viskas gerai. Bet ne, vat aš noriu taip pasidaryti. Ar viskas galima, seniūnai? Tai aišku, kad viskas, tai tam yra valdžia, kad jie viskas būtų galima. Kur žiūri rajono administracija? Taigi ta pati Hebra, aš kiek suprantu. Nu, jo. Bet Ausma Miškinienė, merė, čia jo. Tai jinai vis labai taip akcentuoja.
teisinė valstybė ir įstatymai. Tai merė, kaip ten su tais įstatymais? Žinai, įstatymai.